Na, aš vyram padėkoju iš tikrųjų rūbiniai už kovą, už atiduotas jėgas. Sakykim, turim problemų dabar su sudėtim, iškritus mūsų pagrindiniami žaidėjai, bet džiaugiuosi, kad žaidėjai įdėjo daug širdies rungtynėse, bet, sakykim, gal dar dėl meistriškumo stokos nepavyko laimėti rungtynę. Džermeinas Lavas išties matėsi, jog atiduoda labai daug jėgų ir po to kontakto, kai visa arena sulaikė kvapą, atrodė, jog galbūt patyrė traumą, galbūt tiesiog patyrė skausmingą epizodą. Kiek svarbus jo indėlis ir kiek įtakos turėjo jo penktoji pražanga ketvirtajame kelinyje? Na, įtakos daug turėjo, sakykime, jo tas sumušimas raumens dėl to, kad jie su Volkeriu turėjo dalintis į žaidėjo poziciją. Ir vis tiek Žermėnas yra jau ilgą laiką pas mus nuo sezono pradžios, sakykim, žino visas sistemas, visas derinius, ko nepasakyčiau dabar apie Dehuaną, kuriam dar reikalingas laikas, reikalingas adaptacinis laikotarpis ir, sakykim, lemiamų momentų tikrai matėsi dar spragos jo tiek puolime, tiek gynyboje. Ir pirmose tarpusio rungtynėse čia Kėdainiuose išplėšėt pratesimą, išplėšėt pergalę, dabar taip pat rungtynės labai atkaklios. Ar Neptūnas yra kažkuo palankus varžovas, ar tiesiog ekipa sukovoja būtent prieš juos geriau, ar kaip, kodėl būtent su Klaipėda sekasi žaisti taip, nu, sakykim, kovingai? Na, aš nepasakyčiau, kad mums čia sekasi, mes paprasčiausiai einam kiekvienas rungtynės kovoti. Ir atiduoti širdį, bet kai kada nepavyksta kai kurie dalykai, kai kada pavyksta, priimam kai kada vienus taktinius dalykus, kai kada kitus, tai sakau, čia yra darbinis procesas ir ypatingai namų aikštelė, tai tikrai mes išeinam kautis ir mirti aikštelį, o gaunasi taip, kaip gaunasi.